Gražina turėjo vos 200 eurų kišenėje, kai rado savo svajonių namą už neįtikėtiną kainą. Turtas, vertingas 45 000 eurų, buvo parduodamas už mažiau nei 4 000 eurų. Nekilnojamojo turto agentas vengė žiūrėti jai į akis. Jo rankos drebėjo rodydamas nuotraukas ir jis atkakliai tvirtino, kad jie turi išvykti iki 17 valandos. Bet Gražina buvo neviltinga ir ji nekėlė klausimų. Po 3 savaičių ji suprato, kodėl niekas negalėjo gyventi tuose namuose ilgiau nei kelias mėnesis. Trečią naktį, kai išgirdo kažką milžiniško besislepiančio per stogą ir pamatė miegamojo durų rankeną besisukančią pačią, Gražina suprato, kad nusipirko daug daugiau nei tik namus. Ji tapo kito grobio kažkam, kas pavertė namus mirtinomis spąstais. Tai, kas nutiko tame izoliuotame name Dzūkijos miškuose, privers jūs permastyti kiekvieną per gerą pasiūlymą, kuris atrodo per gražus, kad būtų tiesa. Tai tikra istorija apie našlę, kuri susidūrė su neįmanomu ir išgyveno papasakoti. Pasilikite iki pabaigos, nes tai, ką jie atrado namų grindise, neduos jums ramiai miegoti šiąnakt. Gražina niekada neįsivaizdavo, kad 60 metų amžiaus jai teks pradėti gyvenimą iš naujo. Našlė jau 3 mėnesius jį laikė drebančiose rankose paskutinius 200 eurų, kurie liko išmokėjus vyro ligoninės skolas. Karšta rugpjūčio saulė Alytuje degino jos jau laiko pažymėtą odą, kol ji vaikščiojo dulkėtomis pakraščio gatvėmis, ieškodama ko nors, ką galėtų pavadinti namais. Namai, kuriuose gyveno 40 metų, buvo parduoti, kad apmokėtų ponas Antano medicinos išlaidas. Dabar, turėdama nedidelę pensiją, kuri vos dengia būtiniausius dalykus, Gražina turėjo rasti vietą gyventi, kuri tilptų jos ribotuose biudžete. Kiekviena nekilnojamojo turto agentūra, kurią ji lankė, žiūrėjo į ją su užuojauta, kai ji paminėdavo sumą, kurią galėjo mokėti. 200 eurų įmoka ir 80 eurų per mėnesį buvo viskas, ką ji galėjo pasiūlyti. Tada ji susipažino su Jonu Mažučiu, vidutinio amžiaus agentu, kuris dirbo su paprastesniais turtas rajone. Jis ją priėmė savo improvizuotoje įstaigoje mažame komercinėje patalpos, su tik senu stalu ir 2 plastikinėmis kėdėmis. Lupenančios sienos ir triukšmingas ventiliatorius nekėlė pasitikėjimo. Bet Gražina buvo beviltė. Ponia Gražina, būsiu atviras su jumis, pasakė Jonas Mažutis, kasydamasis nuskirptą barzdą. Su tokia suma galimybės labai ribotos, bet yra vienas turtas, kuris gali jūs sudominti. Jis šiek tiek atokiau, bet kaina atitinka jūsų biudžetą. Jis ištraukė suglamžytą aplanką ir išėmė kelias išblukusias nuotraukas. Namai atrodė paprasti, bet turėjo didelę kiemą ir atrodė struktūriškai tvirti. Gražina pajuto vilties žiburėlį, pamatė vaizdus. Jie buvo maži, tik su 2 kambariais, bet turėjo potencialą. Kiek? Paklausė ji, stengdamasi neparodyti nerimą. 160 eurų įmoka ir 60 eurų per mėnesį. Savininkė nori skubiai parduoti. Tai paveldėjimas, kurį ji gavo ir gyvena Vilniuje. Nėra susidomėjimo išlaikyti. Gražina negalėjo patikėti. Tai buvo lygiai tai, ko jai reikėjo, ir dar liktų pinigų iš įmokos. Bet kažkas Jono Mažučio veido išraiškoje ją sunerimo. Jis vengė žiūrėti tiesiai į jos akis ir nervingai manipuliavo rašiklį. Ar yra kokių nors problemų su namais? Užsispyrė ji. Ne. Tiesiog jie yra šiek tiek izoliuoti, suprantate? Apie 15 km nuo miestelį žvyro keliu. Bet struktūra gera. Yra elektra ir gręžinys. Gražina mąstė kelias minutės. Izoliacija nebūtinai buvo bloga jai. Po mėnesių prižiūrint sergantį vyrą ir bendraudama su nuolatinėmis giminių vizitais, kurie atsirado tik patarimus duoti, šiek tiek vienatvės net skambėjo patraukliai. Ar galiu pamatyti namus šiandien? Paklausė. Jonas Mažutis dvejojo akimirką, pažvelgė į laikrodį ir atsiduso. Galite, bet turime vykti dabar. Po 17 valandos sunku ten nuvažiuoti. Jie išvyko senume agento automobilio, baltame Volkswagen Golf, kuris skleidė keistus garsus kiekviename posūkyje. Kai jie tolėjo nuo miesto, kraštovaizdis dramatiškai keitėsi. Namai tapo retesni, aguelija tankesnė ir asfaltuotas kelias, virto dulkėtų žvyro taku su daug duobių. Gražina pradėjo abejoti, ar priėmė teisingą sprendimą,
Kai po beveik valandos kelionės Jonas Mažutis sustabdė automobilį priešais pusiau sugriautus medinius vartus. Atvykome, paskelbė jis, bet jo balsas neturėjo entuziazmo. Turtas buvo didesnis nei nuotraukos rodė. Namai, nors paprasti, turėjo rustikalų žavesį, kurio Gražina nesitikėjo. Atrodomos plytų sienos buvo geros būklės. Kolonijinių čerpių stogas atrodė sveika ir buvo maža veranda priešais, kuri suteikė jaukumo visumui. Kas labiausiai atkreipė dėmesį, buvo tyla. Gili tyla. Pertraukiama tik tolimų paukščių dainavimu ir vėjo šūkčiojimu medžių lapų aplinkui. Tai buvo visiškai prieškinga nuolatinio miesto triukšmo, prie kurio ji buvo pripratusi. Raktas yra po tuo vazonas, nurodė Jonas Mažutis, rodydamas į verandą. Aš palaukusiu čia automobilio, kol pone apžiūrėsite. Gražina keistai atrodė, kad jis nenorėjo įeiti kartu, bet buvo nerami pažinti interjerą. Masyvios medienos durys atsivėrė su ilgu girgžėjimu, atskleidžiančios paprastą, bet jaukią aplinką. Uždarytų namų kvapas, sumaišytas su seno medžio aromatu, užplūdo jos nosį. Svetainė buvo maža, bet gerai apšviesta dviejų didelių langų. Cementinės grindys buvo geros būklės ir buvo net keletas pagrindinių baldų, kurie akivaizdžiai ėjo kartu su namais. Virtuvė, nors kuklus, turėjo viską, ko jai reikėjo, o vonios kambarys, nors paprastas, buvo švarus ir funkcionalus. Būtent tada, kai ji įėjo į miegamąjį, nutiko kažkas keisto. Stiprus triukšmas atėjo nuo stogo, tarsi kažkas sunkaus pajudėjo ten viršuje. Gražina sustojo ir atkreipė dėmesį, bet garsas nepasikartojo. Tikriausiai medžio šaka, kuri nukrito, pagalvojo. Ji grįžo prie automobilio su šypsena veide. Pirmą kartą per mėnesį ji jautėsi, kad dalykai gali susitvarkyti. Jonas Mažutis žiūrėjo į ją laukdamas ir ji nedvejojo. Noriu namų. Palengvėjimas agento veide buvo akivaizdus. Bet ten buvo dar kažkas, ko Gražina negalėjo iššifruoti. Jie grįžo į miestą tyloje ir ji pasirašė dokumentus tą pačią popietę. Per savaitę ji gyventų savo naujose namuose. Kol ji dėjo dokumentus į rankinę, Gražina svarstė, kodėl toks geras turtas parduodamas už tokią žemą kainą. Bet būtinybė kalbėjo garsiau nei įtarimai ir ji nusprendė nekvestionuoti sėkmės, kuri pagaliau atėjo į jos gyvenimą. Gražinos persikraustė šeštadienio rytą su tik dviejų kaimynų pagalba ir maža krovininiu sunkvežimiu. Jos daiktai lengvai tilpo į kėbulą, keli pagrindiniai baldai, drabužiai, puodai ir nuotraukos, kurias saugojo mirusio vyro. Kai sunkvežimis dingo žvyro kelyje, pakeldamas raudonos dulkės debesį, ji atsidūrė visiškai viena pirmą kartą per dešimtmečius. Pirmosios dienos buvo prisitaikymo. Gražina atrado, kad vienuma turėjo savo žavesį. Ji pabudo su linų giesmimu, gėrė kavą verandoje, stebėdama mažų gyvūnėlių judėjimą kiemo ir praleido popietę, organizuodama namus savo būdu. Bet kažkas atkreipė jos dėmesį. Kai kurios čerpės turėjo ploną klampos, skystų ir skaidrų sluoksnį, tarsi kažkas drėgnas būtų praėjęs ten. Turbūt Rasa sumurėjo sau, nors ji žinojo, kad Rasa nepalieka tokio tipo pėdsakų. Sekančios dienos atnešė daugiau keistenybių. Gražina pradėjo pastebėti, kad kai kurie daiktai per naktį keičia vietą. Virtuvės kėdė, kurią ji visada paliko prie stalo, atsirasdavo svetainės viduryje. Cukraus indas, kuris buvo spintoje, buvo ant praustuvės ryte. Maži dalykai, kuriuos ji iš pradžių priskyrė nuovargiui ar amžiui. Buvo ketvirtadienį, kai ji turėjo pirmąjį tikrą susitikimą su tuo, su kuo dalino namus. Gražina ruošė pietus, kai išgirdo kitokį garsą ateinantį iš miegamojo. Tai nebuvo įprastas stogo garsas, bet kažkas, kas atrodė esantis namuose. Lėtai ir atsargiai ji priėjo prie durų ir tai, ką ji pamatė, privertė ją sustoti kvėpuoti. Ant grindų, prie lovos, buvo šviežiai palikta klampos medžiagų žymė, storas, skaidrus pėdsakas, kuris blizgėjo silpnoje šviesos, ateinančios per langą. Gražina prisiminė panašius pėdsakus ant stogo, bet čia jie buvo daug didesni, tarsi milžiniška gyvatė būtų praėjusi per kambarį. Jo širdis pradėjo stipriai plakti. Ji buvo girdinusi pasakojimus apie didelės gyvates Dzūkijos miškuose
bet niekas niekada nebuvo minėjęs kažko tokio dydžio. Kitą dieną Gražina nusprendė tirti. Ji apėjo visą nuosavybę, ieškodama skylių ar įėjimų, kur didelis gyvūnas galėtų slapstytis. Niekas. Namai atrodė gerai užantspauduoti ir nebuvo jokių akivaizdžių plyšių, per kuriuos kažkas didelis galėtų įeiti. Tačiau tą vakarą, kai saulė leidosi už tankių eglių ir pušų, Gražina išgirdo garsus pirmą kartą. Tai prasidėjo stoginėje. Sunkus, vilkimas garsas, tarsi kažkas milžiniško slydo per čerpes. Garsas judėjo lėtai, sistemingai, nuo vieno galo stogo iki kito. Gražina sėdėjo svetainėje paralyžiuota baime. Garsas tęsėsi beveik valandą, kol pagaliau sustojo. Ta naktį ji negalėjo miegoti. Kai aušra pagaliau atėjo, ji greitai susipakavo mažą maišą ir nusprendė eiti atgal į miestą. Bet kai ji atidarė priekinių durų, ji pamatė kažką, kas ją priverčė pasilikti. Ant verando grindų, kruopščiai išdėstyti, buvo 3 dideli kiaušiniai. Kiekvienas apie 30 cm ilgio, su baltomis odingomis lukštais. Šalia jų buvo dar vienas klampos pėdsakas, šviežias ir drėgnas. Tai nebuvo atsitiktinumas. Kažkas buvo paliko juos ten tyčia. Gražina grįžo į vidų ir užrakino duris, suprasdama, kad pabėgimas nebegalėjo būti paprastas. Ji buvo ne tik su dideliu gyvūnu, bet su kažkuo protinga. Kažkuo, kas žinojo, kad ji ten buvo ir norėjo, kad ji žinotų apie jo buvimą. Sekančios savaitės buvo neaprašomo siaubo. Naktys tapo tamsesni, o garsai vis garsiniais. Gražina pradėjo pastebėti daugiau ženklų esybės buvimo. Ant sienų atsirasdavo naujos klampos linijos, baldai judėjo ir svarbiausia, kiaušiniai prie durų. Kiekvieną rytą jų būdavo daugiau, tarsi esybė klojo juos kaip kažkokią bauginančią žinią. Gražina bandė eiti pas kaimynus pagalbos, bet artimiausias namas buvo 5 kilometrai toliau. Kai ji ten pasiekė, niekas atsakė. Ji bandė kalbėti su Jonu Mažučiu, bet jis vengė jo skambučių. Pagaliau vieną dieną ji jo pagavo įstaigoje. Tu žinojai, ji kaltino jį, jos balsas drebėjo nuo įtūžio. Žinojai, kas yra tuose namuose ir nieko nepasakėjai. Jonas Mažutis atrodė kaip vyras, kuris nešė sunkią kaltę. Visi žino, jis pripažino tyliai. Namai buvo pastatyti ant senovinio urvo. Yra ten kažkas žemė po namais, kažkas labai sena. Niekas niekada negyvendavo ilgiau nei 3 mėnesius. Savininkė norėjo tik atsikratyti turto. Kodėl man nepasakėjai? Gražina sušuko. Jonas pažvelgė žemyn. Nes tu buvai vienintelė, kuri galėjo mokėti. Ir aš maniau, gal tu būsi kitokia. Gal ji tau nepasirodys. Gražina išėjo nesitardama kitą žodį, bet jo žodžiai likė su ja, kažkas labai sena. Tai nebuvo paprasta gyvatė. Tai buvo kažkas, kas gyveno ten daug metų, galbūt amžių. Kažkas, kas laikė namus savo teritoriją. Grįžusi į nuosavybę, Gražina priėmė sprendimą. Ji nebėgs. Ji nepasiduos. Jei ši esybė nori kovos, ji kovos. Ji praleido dieną ruošdamasi. Nupirko mieste visą stambėją druską, kurią rado, prisiminusi senų istorijų apie gyvates vengiančios druskos. Sumirkė senus skudurus su alkoholius ir juos išdėstė po namus, sukurdama užliepsnojo barjerą. Išaštrijo visus peilius, kuriuos turėjo, ir juos strategiškai išdėliojo po kambarius, bet jos pagrindinis ginklas būtų žinios. Gražina žinojo dabar, kad esybė naudojo urvą kaip bazę ir namus kaip medžioklės teritoriją. Jei ji galėtų užblokuoti urvo įėjimą arba padaryti jį nepasiekiamą, galbūt ji galėtų priversti esybę ieškoti kitos vietos. Kai naktis atėjo, ji buvo pasiruošusi. Gražina įsitaisė svetainėje, su peiliu rankoje ir buteliu alkoholio kitą, laukdama žinomų garsų. Jie prasidėjo punktualiai vidurnaktį. Sunkus linkimas ant stogo, judėjimas išorinėmis sienomis ir pagaliau durų atsiverimo garsas. Šį kartą, tačiau, Gražina nesislapstė. Ji uždegė visas žvakes, kurias išdėstytas po namus, sukurdama dramatinį apšvietimą, kuris atskleidė tikrąją esybės formą pirmą kartą.
Tai, kas įėjo per duris, nebuvo paprastas anakonda. Tai buvo kažkas daug didesnio, su beveik 2 metrų skersmeniu ir ilgiu, kuris atrodė neturėjęs pabaigos. Jos oda buvo tamsi ir blizganti, padengta tą klampos medžiagą, kuri paliko pėdsakas, kur praėjo. Bet labiausiai bauginantis buvo akys. Didelės, geltonos ir aiškiai protinga. Esybė sustojo, kai pamatė Gražiną stovintį svetainėje, akivaizdžiai nustebusi, nerasdama jos slėpiantis kaip kitų kartų. Kelias sekundės plėšikas ir grobis žiūrėjo vienas į kitą tyloje. Aš žinau, kas tu esi, pasakė Gražina, jos balsas drebėjo, bet tvirtas. Žinau, ko tu nori, bet nepasiimsi manęs be kovos. Esybė šnypštė žemai, garsas, kuris privertė langus vibruoti. Tada ji pradėjo judėti link jos, lėtai, mėgaudamas momentu. Gražina sviedė alkoholį link gyvatės ir nedelsiant uždegė degtuką. Liepsna išplito greitai, sukurdama ugnies barjerą tarp jos ir esybės. Gyvūnas atsitraukė, akivaizdžiai nepatogus nuo karščio ir intensyvios šviesos. Pasinaudodama painiavą, Gražina nubėgo į miegamąjį ir pradėjo mesti stambėją druską į skylę, kurią atidariusi grindyse. Ji išpylė maišą po maišo, bandydama užblokuoti urvo įėjimą. Esybė sekė ją įpykinta, bet liepsnos vis degė svetainėje, apsunkinant jos judėjimą. Tada Gražina turėjo beviltišką mintį. Ji paėmė benzino kanistrą, kurią laikė ekstremalioms situacijoms, ir išpylė visą jį į skylę ant druskos. Tada, nedvejodama, įmetė degantį degtuką. Sprogimas buvo kurčiuojantis. Liepsna nusileido į urvą kaip ugninga upė, apšviesdama visą požeminę sistemą. Esybė išleido riksmą, kuris netrodė esantis iš jokio žinomo gyvūno, skausmo ir įniršio garsas, kuris privertė Gražiną uždengti ausis. Milžinė gyvatė sukosi vėjosi violentiškai, bandydama pabėgti nuo liepsnos, kurios dabar blokavo jos pasitraukimo maršrutą. Neviltyje, ji pasuko link priekinių durų, bet Gražina buvo pasiruošusi. Ji buvo išdėstiusi daugiau alkoholio ir druskos prie įėjimo, sukurdama dar vieną ugningą barjerą. Įstriginta ir sužeista, esybė pagaliau parodė savo tikrąją prigimtį. Ji nebuvo tik plėšikas, bet kažkas daug senesnio ir protingesnio. Ji žiūrėjo tiesiai į Gražinos akis ir neįmanoma akimirka atrodė kalbėjusi nenaudodama žodžių, perdodama pranešimą tiesiai į jos protą. Tu laimėjai šį kartą, bet aš sugrįšiu. Tada, su paskutiniu beviltišku pastanga, esybė pralaužė vieną namų sieną ir dingo nakties tamsybėje, palikdama tik degumo kvapą ir jos antgamtinio riksmo aidą. Gražina liko viena liepsnojančiuose namuose, drebėdama, bet gyva. Ji buvo susidūrusi su neįmanomumu ir išgyvenusi. Kai ugniagesiai atvyko įspėti dūmų, jie rado 60 metų moterį, ramiai sėdinčią verandoje, žiūrėdama, kaip jos namai dega. Pone gerai, kas čia nutiko? Paklausė vienas ugniagesių. Gražina pažvelgė į jį su pavargusiu, bet patenkintų šypsena. Tiesiog atsikraičiau kenkėjų problemos, atsakė. Labai didelio kenkėjų. Ji niekada negrįžo į tuos namus. Su draudimo pinigais ji sugebėjo nusipirkti mažą butą mieste, bet kartais, audringo naktimis, Gražina vis dar žiūri pro langą ir klausia savęs, ar esybė išrado kitus namus, kitą auką. Ir visada, kai ji girdi apie ką nors perkanti per pigius namus izoliuotose vietose, ji stengiasi papasakoti savo istoriją, nes kai kurios kovos, net kai laimėtos, palieka randus, kurie niekada neišnyksta, ir kai kurios pergalės kainuoja daugiau nei įsivaizduojame, kai nusprendžiame kovoti.